Nu ką, galvoju, pirmą pusę mums buvo sudėtinga ir kažkiek tai nevykdėm žaidybinio plano ir varžovas tikrai puikiai žaidė. Taip kad, sakau, kažkiek tai galbūt pradėjom kreipti truputį daugiau detalės antroj daly rungtynių ir buvo lengviau. Šiaip sakau, gaila, kad nepavyksta mums žaisti su... Prasme, žaidžiam su gerom komandom, bet visos jo žaidžia labai užimais penketais, turi problemų su aukštais ir būtent po to patekimo į ketvertą, sakau, neturim labai daug žaidimo prieš didelius ketvirtus numerius, penktus ir tokių standartinių sudėčių komandų. Šiandien, sakysim, irgi didelę dalį Matulį žaidė ketvirtų numerių, aišku, kadangi pas juos daug problemų yra su žaidėjų traumomis ir pasiruošimui Final Four mums tikrai neįnauda tokie dalykai ir tikiuosi, kad vyrai sugebės iš naujo susikoncentruoti, suprasti, nes čia visai kitoks krepšinis, negu ką reikėjo žaisti penktainį. Tai buvo paskutinis rungtynės prieš Final Four, ar tai yra vienintelis tas nerminantis jūs dalykas, ar viskas yra gerai treniruočių procese? Treniruočių proceso nėra, kaip jis gali būti, nes žaidžiam kas antrą dieną. Treniruočių proceso nėra. Tas yra labai blogai. Sakau, iš kitos pusės reikia eiti į priekį toliau, yra kaip yra. Dabar turėsim savaitę laiko, daugiau mažiau rytoj palisėsim, nuo pirmadienio kipsim į darbą. Bus truputį daugiau tų treniruočių, galbūt vėl vyrai iš naujo supras kiekvienos detalės svarbą ir sakau, mums tom detalėm ir šiaip jau visą sezoną sunkiai sekasi ir tikiuosi, kad mes iš naujo suprasim, kur mes rizikuojam, kur mes nerizikuojam ir ką mes ruošimės daryti penktadienio rungtynėse. Aišku, laiko yra, bet, sakau, žaisti kas antrą dieną ir tuo pačiu ruoštis finalo ketvertui yra tikrai ne pats idealiausias variantas, ką aš jau sakiau ir prieš keletą savaičių. Žalgiris, aišku, buvo greitesni. Ir ūgio persvara iš paprastas statistinis rodiklis iš baudos aikštelės 62 taškai. Tai viską pasako apie rungtynės, apie mūsų gynybą. Aišku, kiek ten mes turėjom galimybių tieko polime. Aišku, Žalgiris keitėsi. Užduotis buvo apžaist jų aukštų žaidėjus, kol mūsų maži buvo nepavargę, kol veržės atmetinio, kol pataikėm, lik ir neblogai buvo antroje pusė, aišku. Šitas jau nevyko, aišku, kažkiek gal nuovargis, nepataikymas, rezultatas akivaizdus. Treneri, ar dar realu šioje serijoje sulaukti jūsų gausesnių žaidėjų ir pajėgų? Sulauksime, nes Zacharovas tikrai pasveiks ir Vėliečius pasveiks. Nu, šitų dviejų žaidėjų tikrai sulauksime.